Jūsų tai čia pirmas klausimas apie tai, kad buvo dideli išmetimai iš panaudoto kamštinio kuro baseino ir atsižvelgta į tą lokalizaciją tų baseinų. Tai, nu, ne, tie baseinai vis dėlto yra išorėj ir esmė yra ne kažkaip lokalizuoti, bet tiesiog neleisti tos situacijos, kad tenais tas kūras vykdytųsi ir tas vandenynis generuotųsi ten kažkas sproginėjo. Todėl ta pamoka, kuršimas, kaip ir sakiau, yra tiesiog užtikrinta elektros energijos teikimą, na ir jeigu ne tos neįmanoma, tai tiesiog išvestas kažkoks tai vamzdis iš išorės, kur ten gali privažiuoti, ten kažkoks sistemos, tai jau tą vandenį nebuvo. Kad nereikia nusikranu, per viršų sudūrimas į stogą, tai jau tą vandenį. Kodėl baseine kažkokia masyvus plyšys, varpas atsiranda ir bėga tas vanduo, kad tik kiek ten biltumėt ar baseine? Kaip tokius darbus iš ten? Kaip pas mūsų nebūs šitą vėdėjimą, bet jeigu teoriškai tokį baseiną įsivėjo? Sugriuvo tas baseinas, sugriuvo, kad sakė, turėtų nukitą. Pagal Ignalinos atominį elektrinį išlaikymo baseinas, jam yra reglamentuota plyšio dydis, projektinis. Pavyzdžiui, kai krito viena kasetė ir kiaurai pramušė kasetės diametro skylę. Gali būti kranų kelsi kasetį, jinai nukris ir jinai kris ir pramuš kiaurį baseiną. Aišku, kasetės kelyje yra pastorinimo, kad to nepramuš. Bet, sakykime, tam įvykiui, maksimalus tikėtinas įvykis, tai skylė, kuri atsiras kasetės diametrą. Lėktuvo kritimas ar ten krano kritimas, jis nu, neskaičiuoja. Čia jau už projektą. Todėl kasetės kritimo skylė atsiradusiam diametrui yra žinoma, kiek išbėgs vandens po šių debitų. Vandens padavimo sistema yra projektuojama taip, kad kompensuotų tokį pratekėjimą. Ir viskas. O tokie vat įvykiai, kad tenais jūs bombarduojate ir dar ten kas nors plyšta, nu, tai čia jau nenormalios eksploatacijos sąlygos ir neprojektinė laikė.